Dėkui visiems uždėmesi, už jūsų atsiliepimus, už jūsų komentarus ir netgi už tokius, kur jūs mane išvadinate pasikėlusiu šiknimi, bet po to pareiškite, kad vis dėlto gerbėte. Na, o jeigu kai kam atrodo koks nors ten pasikėlęs mačio, tai pasakysiu, kad этот канал не для сексуально озабоченных. Taip kad galite ieškoti ten kitų adult kanalų. Čia jums nebus ką veikti. Prieš ką nors komentuodami po mano vaizdainiais. Na, ypač tie visažiniai ekspertai, uždavinėjantis klausimus, į kuriuos jau seniai atsakyta praeituose vaizdainiuose. Tai nepatingėkit, pasikniskit kanale teikiamoje informacijoje nuo pat pirmo vaizdainio. Na, paskui galėsit reikšti savo nuomonę. Vietai to, kad spėliotumėt ir savo fantazijas čia reikštumėt. Sėkmės! Pamenat pensininką, mokytoją, kuris į savo butą tempė iš prūdo vandenį. Tai va, jis visą žiemą tempė, tems visą pavasarį.